Sveiki, mėly žiūrovai, šiandien gruodžio 20 diena, 23 valandos 50 minučių, praktiškai 24 diena, aptarsim praeitos savaitės įvykius, intensyvius įvykius, taip pat aptarsim, kokia situacija yra šiandien fronto linijoje, tai yra įvykių daug, ukrainiečiai šią momentui tikrai neturi iniciatyvos, jinai yra prarasta. Ir visuom fronto linijoje turi rašystę iniciatyvą. Aišku, rusai naudoja ir naują taktiką, kaip aš sakau, įvedė. Naują taktiką, tai yra Sirijai išnaudota taktika, aprobuota. Tai šiam momentui situacija yra tokia. Taip, jeigu kalbant pirmiausiai apie frontą, norėčiau pirmiausiai padėkoti jums visiems remėjams, tai yra, kurie stebit kanalą, kurie prenumeruojat, kurie prenumeruosit, kurie spaudžiat like, taip pat komentuojat. Aišku, dėkui ir vatnikams, kurie komentuojat, nuo jūsų manęs niekas jūsų žaidimai nepadės, reiškia, jums skauda, man tai yra smagu. Mes judam, o jūs tik tai lojate, netgi neturit savo vardų ten visokie tadai blindai ir visi kiti demonai, bijot net savo vardą pasirašyti. Nu, gėda, vyrai, kur jūsų drąsa? Kaip sakant, iš kiaušiukų liko višnaitės tik tai. Gaila. Galvoju, jūs vyrai esat. Bet pasirodo, esat tik tai lojantis ant sofos sėdintis idiotai. Tai va, ponai, tokia situacija. Dėkui visiems, kas remiat per Contribee platformą, tai yra prenumeruodami kiekvieno mėnesio programą, arba tie, kas remiate karius per dvi programą šaudimo, mes jums suteiksim programą šaudimo, o gautos pinigus panaudosim Ukrainai. Tai ir padarėm. Vieną dalyką padengiau pats, kai sako, aš uždirbu iš tų jūsų surinktų lėšų, nu įdomu, kaip galima gyventi iš 360 eurų per mėnesį dar sumokant mokesčius, tai tikrai iš to negyvenu, gyvenu iš savo versliukų mažiukų, kurie man sugeneruoja pajamas. Tai va, tokia situacija yra. Šiai dienai surinkti automobiliui per abi programas apie 1800 eurų, tai yra nebloga sumelė, bet gali būti, kad teks panaudoti dalį sumos aprūpinimui, tai dabar sprendžiam, ką tai padaryti reikės, ten reikia ir automobiliuką vieną sutvarkyti ir Starlinkų ir EcoFlow. Jeigu negausiu niekur, gali būti, kad iš to sumos ne automobilis bus prioritetas, o šitie dalykai nupirkti. Bet kol kas situacija yra tokia, nes žvalgybinių dronų komandai reikia EcoFlow, reikia Starlinkų 4, 5 EcoFlow, 4 automobilių, vieno 4x4 varomo, vieno 4x4 4 automobilių ir dviejų reikia minimum mikroautobuso 4x4. Nes ten tikrai reikalingi visi automobiliai, kurie varo 4x4, nebūtinai turi būti palėtintojus turėti, profesionalus offroadiniai automobiliai, užtenka tik 4x4, nes pats važinėjau, pats mačiau, kokias ten sąlygos, tai tikrai netgi miesto tie vadinami visureigiai, kaip ir mano Nissan'as X-Trail'as, aš manau, kad tokį reikės ir nupirkti dar vieną jiems ir bus jie patenkinti, nes jie yra sąlyginai pigus, pigesni negu Toyota'as, tai va tik dėl to. Tai va. O grįžtant prie fronto linijos, kaip tik dabar atsidarinėjo žemėlapį ir aptarsim, kas įvyko praeitą savaitę, jų įvykių yra daug, kaip žinote, įvyko viena didžiausia kibernetinių atakų Ukrainoje, aišku, ukrainiečiai praranda savo pozicijas fronto linijoje, tai yra blogai, įvyko Putino šou, kuriame bandė parodyti, koks jisai mačo, kaip aš juokauju, bet uždavė, kaip nekeista, vienas Lenkoras nedėkingą klausimą, tai kad kodėl ne visai išgydyti kariai vėl gražinami į fronto liniją. Nežiūrėjau aš to viso šou, tik tai žinau, kad tas buvo klausimas užduotas ir labai juokingai atrodo. Tai aš manau, kad tai jau parodo situaciją, kad nėra labai dėkinga, kokį jisai bandė parodyti fronto linijoje, kad ten turi didelius rezervus, kad nereikia mobilizacijos daryti, užtenka tai, kad jie pritraukia per finansinius įrankius. Taip, finansinius įrankius jie pritraukia, moka didelius pinigus, šiai dienai jie investavo į karą. Situacija yra tokia. Toliau mes turime didžiausias, tiksliau, rašistai turi didžiausias nuostolius nuo 45 metų. Tai yra praeitą mėnesį patys didžiausi nuostoliai patirti nuo 45 metų. Tai yra, nu, žvėriški nuostoliai, galima sakyti.
Įsivaizduokim, kad tada kovojo antram pasauliniam kare, fronto linija buvo didesnė, žmonių skaičius didesnis, o dabar žymiai pats karas yra mažesnis, sakykim taip. Ir vis tiek nuostoliai yra dideli. Reiškia, rašistams žmonės nerūpia. Tai yra tik tai mėsa ir belieka tik mėsa, daugiau nieko. Toliau, kalbant apie Charkovo kryptį, Sinkivka tebėra nuolatinis rusų taikinys, bandant pasiekti senąją jos kylą, kovos pobūdis iš šioje kryptyje rodo, kad rusų vadovybė šį frontą laiko prioritetiniu, ir tai nėra paslaptis, aišku, mesos didelės pajėgos į Sinkivką, ir praeitą savaitę buvo puolama ir kolonomis, ten patirti didžiuliai nuostoliai, aš manau, kad ne vienas matėte patirtus jų nuostolius būtent iš fronto linijos, ten buvo sunaikinta technika, jie judėjo kolonomis, tai yra gerai. Aš džiaugiuosi to dalyko, aišku, dalis yra žemių prarasta teritorijos, kai matot tas apendiksas, bet ukrainiečiai sugebėjo vis dėlto šiek tiek atkovoti taktinių pozicijų platesnėje fronto linijoje, Sinkivkos pietuose, galima sakyti, apie 10 km buvo sustumti rusai tokiam ruožė, apie kelišimtai metrų atgal į savo teritoriją. Tai rodo, kad dar nėra viskas prarasta, nėra taip blogai, kaip norėtųsi, kad būtų. Bet mums yra gerai. Mums gerai, ukrainiečiai laikosi, trūksta šaudmenų, trūksta gyvosios jėgos, tiksliau rezervų, bet ukrainiečiai laikosi ir čia rodo jų ryštą nepasiduoti. O rašistų tikslas yra išeiti ant Kupiansko, tai ką ir daro, bet kol kas jiems nesika, aišku, išeiti ant Kupiansko, išeiti ant Svatovos Kupiansko kelio, taip pat įmesti inžineriniai daliniai Masiutovkos kryptyje, čia bandys Dvoryčna, Masiutivka, va šitoje kryptyje fronto linija remiasi į Oskylo upę ir jie greičiausiai bandys inžinierinius dalinius naudoti tam, kad permesti į forsavimą, daryti forsavimą, panaudojant būtent inžinierius dalinius Oskylo upės. Jiems kol kas šiam momentui niekad nepavyko turėti normalių forsavimo operacijų, bus įdomu pažiūrėti, bet jeigu pavyks, tai bus tikrai blogai, nes jie sugebės jau judėti iš Dvoryčnos krypties per Zapadnį link Kupiansko. Tai reiškia iš šiaurės flanguoti Kupiansko gynėjus. Žiūrėsim. Šią situacija kaista, kol kas nėra kritinė, bet situacija tokia, kokia yra. Aišku, sekanti kryptis yra šitoje krypti Jagidinė Kislyvka. Čia jie bando išeiti ant to pačio kelio. Tai reiškia, kas valdys tą kelią, tas valdys logistiką. Būtent šitoje kryptyje jos kilo. Tai šiam momentui tą kelią valdo, kaip matom, ukrainiečiai ir nieko rašistai negali padaryti. Kol kas jiems yra situacija nedėkinga. Toliau didesnė operacija vyksta rašistų būtent Ivanivki, Terni, Jampolivka, Torskė kryptyje. Čia rašistai metė didelės pajėgas tam, kad išeitų ant tos kylo. Oi, Žerebės upės. Bet kol kas tai yra nesėkmingos operacijos. Prarandami didelį gyvosios jėgos patirimi dideli gyvosios jėgos nuostoliai. Čia šarvuotos technikos nebuvo matyta, kas būtų mesta. Taip pat intensyvus mūšiai vyksta būtent Srebrenskė Lesnyčiuose. Čia metė didelės pajėgas. Aišku, čia daugiau vykdomo pėstininkų operacijos, desantinės operacijos, kadangi technika judėti yra sudėtinga. Vietovė yra tiek rašistų užminuota, tiek ukrainiečių užminuota. Tai čia ukrainiečiai kol kas gynybą laiko neblogai, aišku, kiek ilgai sieksis laikyti, sunku pasakyti, bet šiam momentui pozicijos taip prarandamos, tai atkovojamos. Iš vienų rankų eina į kitas. Jeigu judam Donecko kryptimi, pagrindiniai mūšiai vyksta Avdijivkos ir Marinkos kryptimis. Prie Avdijivkos rusai puola šiaurinį fronto pakraštį, ties Stepovoje.
žengdami miškingomis vietovėmis. Ukrainos ginkluotosios pajėgos šaudo iš artilerijos ir reaktyvinių ugnies sistemų. Tai Haimersai, daug Haimersų naudojama. Abi pusės dėl didelio mūšio intensyvumo priverstos pritraukti papildomus rezervus. Taip pat kovojama prie Klišievkos ir Soledaro. Soledaras kryptis išlieka viena turbūt įtempčiausių šiai dienai po Avdyvkos ir Marinkos. Čia rusai bando išeiti ant Chasiv Yar krypties, tai yra viena iš pagrindinių krypčių, kur jie privalo išeiti. Tai pradėkim nuo tai, kad mes rašistus matom kovojančius jau Spirnyje, ir Spirnyje yra, vėlgi mes tarp Spirnyje, tai yra pirmas taškas, Spirnės pietuose yra prasilaužimas, šiek tiek padarė pleištuką, ukrainiečiai prarado čia pozicijas kelias, aišku, jau dipstaip mepas netgi rodo, tai reiškia, čia mes tos didelės pajėgos, aš jau žinau praeitą savaitę, kai buvau, kad ten metamos, vykdama žvalgyba, ir taip darė žvalgybą rašys, tai dabar metė pajėgas. Tankai šau, tai aišku, pirmas dalykas, tai yra nepatogi pozicija ukrainiečių gynybai, nes rašys tai puola iš aukštumos į žemumą, tai jiems yra patogiau šitoj vietoj vykdyti puolimą. Jeigu kalbam toliau Chromove, tai yra Chromove, Bachmutka, tas pats Soledaras yra čia, realiai tai yra Soledaro kryptis, aišku, užduotis eiti į Fedorovką drugą išeiti jiems reiktų, bet čia kol kas tokių intensyvių mūšių nėra, daugiau metamos pajėgos link Chromove. Ir čia Chromove jau šiai dieną yra prarasta ir po biškį 100-200 metrų juda rašistai į priekį link Chasiv Yar krypties. Aišku, kiek toli ir greitai pajudės, sunku pasakyti, nes Chasiv Yar yra aukštumoje. Dabar jie juda vat, šita aukštuma link Chasiv Yar ir matysim. Aišku, kad praras šitas pozicijas ukrainiečiai, čia tragedijos nebus, tai yra loštas mūšis, tai nereiškia, kad praloštas karas. Aišku, gaila, nes tiek laiko viskas buvo atkovojama ir vėl grįžtama į atgalinės pozicijas. Toliau Klišievko kryptimi vėlgi 100 metrų, 50 metrų kas kart judama kiekvieną dieną į priekį va šitam iškišulyje ir jie bando Klišievką apimti į, sakykime, iš abiejų pusių padaryti apglėbimą, bet kol kas nėra toks greitas sprendinys, kuriuo jie galėtų pasinaudoti ir tai pasiekti savo rezultatą. Andrijivka, Kurdiumovka, čia kol kas situacija yra be pakitimo, taip, be pakitimo ir šitoje, o čia Ravatnoje taip pat be pakitimo, bet vyksta intensyvus mūšiai. Priešas stengiasi įsekinti Ukrainos gynėjus ir tokiu būdu užimti pozicijas. Aišku, intensyviausi mūšiai vyksta ties Avdyvkoje šitoje vietoje. Čia vyksta puolimas visomis kryptimis, mestos didelės pajėgos. Kaip ir minėjau, rašistai meta ir šarvuotą techniką. Šarvuotą techniką, kaip ir minėjau, panaudoja naują taktiką. Realiai šarvuotą techniką nedaro jokio prasilaužimo. Jos tikslas yra tik atmesti desantą, paleisti ir desantas juda į priekį. Tai ta taktika buvo naudojama Sirijoje. Reiškia, tokiu būdu jie neišsekina savo pėstininkų, kol daina iki puolimo pozicijų. Įdomi taktika, galbūt sutikčiau su tuo, bet tokiu būdu jie irgi praranda daug technikos. Čia ukrainiečiai puikiai dirba, dirba žvalgybiniai dronai, artilerija, taip pat nepaslaptis, kad pasidarbuoja ir dronai kamikadzės. Tai va čia šitoje vietoje yra situacija labai temta, toliau jau rašistai pramoniniai zonai padarė prasilaužimą ir jau pasiekė pirmuosius gyvenamuosius rajonus, privačių namų kvartalą. Tai čia jau Avdyvkos gynėjai po biškį spaudžiami, bet jie laikosi. Aišku, kol neuždarė pagrindinio logistinio kelio per Orlyvką, tol manau, kad ukrainiečiai, jų taktika bus tokia, kad čia daryti gynybą, kiek įmanoma ilgiau išlaikyti, tokiu būdu sekinant priešą. Nežinau, ar tai yra teisinga, ar neteisinga laikyti pleištą, kuris nėra efektyvus, aukojant savo žmonės, sunku pasakyti.
Čia niekas nesakys, kiekvienas vadas, generolas priima savo sprendimą, savo komandos sprendimą, jį analizuoja. Aišku, aš sakyčiau, galbūt reikėtų Avdijivką jau palikti, perimti į geresnės pozicijas ir priešą laikyti tolimesniam nuotolyje. Tokiu būdu jam neleisti artėti ir jį naikinti distancijų būdu. Bet čia sakau, čia yra daug versijų, dėl ko tai daroma. Aš manau, kad daug čia yra ir politinio žaidimo, šitoj vietoj nepaslaptis, kad politikai bando kariauti karą, ne visada kariškiai priima vienareikšmus tik jiems teisingus sprendimus, bet kol kas situacija nėra tragiška, čia ukrainiečiai laikosi. Aišku, stiprus spaudimas vyksta linkopitinės krypties ir mes turim Nevelskė kryptyje šiokį tokį praradimą, čia ukrainiečius bando irgi spausti. Reiškia, frontas yra intensyvus ir čia rašistai turi iniciatyvą. Toliau mes turime didesnį praradimą būtent Novomichailovkos kryptyje. Aišku, Marinka. Marinka jau yra prarasta ir rašistai metasi link pobėdą krypties, bei permetė didžius pajėgumus Novomichailovkos kryptimi, kad panaikinti šitą išsikišimą. Ir čia jiems sekasi, čia yra prarastų pozicijų, bet, kai sakau, praloštas mūšis, tai nepraloštas karas. Viena bėda, kad ukrainiečiai stengiasi išlaikyti pozicinio karo taktiką, naudotis pozicinio karo, nemanevrinio karo taktiką. Tai šitoj vietoj manau, kad bus sudėtinga jiems atsilaikyti, nes tiek pajėgumų jie neturi. Aišku, šiai dienai jiems yra patogu, nes manevrinėje gynyboje reikia didesnio vadų pasirengimo, didesnės kompetencijos, neužtenka tik tai karių pasirengimo. Tai poziciniam kare būtent geras karių parengimas ukrainiečius ir laiko šiuose pozicijose. Aišku, toliau užėmus Marinką, toliau bandys pleištą uždaryti į Vuhledarą, tai vat bus nuo Marinkos link čia judesys didelis. Aišku, jau buvau minėjęs kažkada, kad šitą kryptimį norės tą pleištą išdalyti, išlyginti fronto liniją. Jeigu mes kalbam apie Vremenskį iškišulį, tai čia pagrindinės kovos vyksta šitoje vietoje, bet jokios pažangos rašistai nepadarė šiai dienai. Situacija yra nėra labai dėkinga ukrainiečiams, bet nėra dėkinga ir rašistams. Toliau intensyvus mūšiai vyksta ir čia iniciatyva jau turi robotinės kryptyje rašistai, bando atakuoti robotinę iš flangų. Aišku, prarastos pozicijos buvo seniau Novo Prokopivkoj, bet šiam momentui robotinė yra greičiausiai vienas iš rašistų užduočių atkovoti atgal robotinę. Ir iš flango vyksta didelis spaudimas. Aišku, per visą fronto liniją įmestos didelės desanto pajėgos, ką mes galvojam, kad iš rašistai praradė daug karių, jie praradimus patyrė daugiau per Z ir VET komandas, o per tą laiką ruošė savo desantinius padalinius ir visose fronto linijose pagrindė puolimo operacijas dengė jau desantas. Desantas, kuris moko judėti greitai, daryti pulomąsias operacijas, daryti prasilaužimus. Tai šitoje vietoje ukrainiečiams labai nepasisekė, nes tikrai rašistai visose fronto linijose dar kartą įmetė desanto pajėgas. Aišku, ties robotinė kryptimi čia desantas stovėjo, bet jeigu kalbam Hersono kryptį, tai tenai įmesta desantas buvo įmestas, taip pat įmestas desantas Bachmuto kryptimi, Avdijivkos kryptimi, tai va čia šitoje vietoje tikrai nėra labai labai džiuginanti situacija. Bet dabar ukrainiečių užduotis yra išsilaikyti žaizdas, pasiruošti sekančiam etapui, pritraukti rezervus tai gyvosios jėgos, pritraukti aprūpinimą ir ruoštis sekančiai kontrpuolimo operacijai, galima taip sakyti, kuri įvyks neaišku, ar 24 metų pavasarį, ar 25 metų vasarą, čia jau turi nuspręsti patys ukrainiečiai, kaip greitai sugebės pasiruošti. Greičiausiai jau šiai operacijai padės ruoštis ir norim, nenorim pribažinti NATO pajėgos. Kai sakot, kad jie kariauja geriau išmano, su tuo aš nesutiksiu, nes fronto linijoje mačiau dalinius, kurie vadovaujasi grinai NATO procedūromis, planavimo visais algoritmais ir šitoje vietoje šita sistema dirba. Man kas norite, sakykit,
galbūt NATO pajėgos ne viena neturėjo tokio intensyvaus karo, kokį turi Ukraina, bet pirmas dalykas yra pasiruošimas ir planavimas. Va čia yra viena iš užduočių, kuri lemia didelį sėkmės faktorių. Tai va, situacija tokia, kokia yra dabar ir žiūrėsim, kas bus toliau. Toliau mes turime Chersono kryptį, čia mes tos didelės pajėgos, rašistai bando krinki kryptį išmušti ukrainiečius iš krinki, bet kol kas yra neturi didelio pasisekimo ir čia ukrainiečiai laikosi. Aišku, buvo paimtas belaisvis vienas, tai prasitarė tokia situacija, neaišku, ar dezinformacija, ar tai yra iš fantastikos ryties, kad rašistai ruošiasi būtent forsavimo operacijai per Dnieprą į dešinį Chersono krantą, permesti savo pajėgas tam, kad atkirsti būtent aprūpinimą kairio kranto gynėjo. Aišku, čia skamba iš fantastinės ryties, bet, kai sakau, rašistams tai nėra neįmanoma, jie mes visus pajėgumus, kad tai padarytų. Kaip sakoma, ne kartą ir Afganistane, Afganistano kare buvo eita per perėją tam, kad įrodyt, kad mes galim pereiti. Patiriant didžiulius nuostolius. Tai ir šitam kare gali būti lygiai tas pats. Rasijų umom nipanėti. Tai tokia va situacija yra fronto linijoje. Kaip ir sakiau, kad frontas yra toks plaukiantis, nėra stabilus, nėra daug, turi daug nuostolių, patys ukrainiečiai neturi pajėgumų, tai yra gyvosios jėgos rezervų neturi, neturi pakankamai amunicijos. Kai ir matom, kartais netgi baigėsi amunicija, pozicijas gali laikyti, bet baigėsi amunicija. Tai yra tragedija. Aišku, galima klausti, daug klausimų užduoti ukrainiečiams, kuris buvo nuo 14 metų iki 24 metų, kodėl neturite netgi elementarių, nepasistatyti gamyklų minosvaidžių minoms gaminti, 152 mm artilerijos šaudmenių gaminti, tų pačių šaudmenų gamyklą ir taip toliau, taip toliau. Čia daug galim klausimų. Nekalbam apie tai, kad ten technikos nebuvo gaminama, šarvuota, tankai. Čia yra didesni resursai reikalingi, bet šituos dalykus buvo galima padaryti, tai yra būtų buvę elementarus namų darbai. Šiai dienai, kai matom, ukrainiečiai tikrai pralaimė mūšius ir čia rašistai turi didelį, didelį iniciatyvą. Aišku, dar vidiniai nesklandumai pačioje Ukrainoje neveda prie gero, tai jų susiskaldimas gali privesti prie 22 metų, 1922 metų, kai ukrainiečiai susiskaldė ir prarado savo galutinai nepriklausomybę. Tai čia būdinga ukrainiečiams tokia yra situacija, kad jie, kai kažką pasiekė gero, pradeda skaldis. Bet kai matau, po biškį paskutinės dienos įvykiai rodo, kad ukrainiečiai pradeda vėl vienytis politinė valdžia, su karinė valdžia, kad reikia siekti pergalės ir eiti link to. Tai to aš norėčiau jiems palinkėti susivienimo, kad jie galėtų judėti į priekį, mūsų raudonąjį marą naikinti, jį sunaikinti taip, kad mūšio laukia, o ne prie derybų stalo. Prie derybų stalo tik tai pasirašyti taikos sutartį ir visas kitas kompensacijas, kurias privalės išmokėti raudonojo maro organizatoriai, taip pat, kad jie atsidurtų Hagos teisme. Nes tik tai mūšio laukia pralošus, jie atsidurs Hagos tribunolė. Tai vat, situacija tokia, kokia yra. Dėkui jums, kad stebit kanalą. Vėl sakau, prisijunkit visokiais būdais. Remiat, nesvarbu, kaip remiat, svarbu, kad remiat. Tai parodot dėmesį. Frontui tikrai reikia šiai dienai daug pagalbos. Ne tik finansės, reikia ir moralinės pagalbos. Reikia tų pačių, kai aš sakau, elementarių dalykų, Starlinkai, EcoFlow, nes kaip ir dabar vienas iš dalinių, kuris kovoja salose, tai yra Gūro, parašė, reikia EcoFlow ir Starlinko. Sakau, kam? Sako, žiūrėk, Vyga, Starlinkas yra gerai, mums reikalingas ryšys, taip aš sutinku, o EcoFlow tam, kad tyliai komandai nereiktų kurti generatorius, kad jis išliktų tilboje. Logiška, šitą dalyką aš manau, kad mes uždarysim. Taip pat parsivežiau daug daiktų, manau, kad reikės paleisti į aukcioną.
Pirmiausiai noriu padovanoti vieną daiktą savo rėmėjui, kuris parašė asmeninį žinutę, kad permes, ten labai dėkingas, parašysiu per messengerį, galėsi pasirinkti, aišku, siūlyčiau šalmą pasimti rašystinį, aišku, tas rašystinis šalmas gamintas kažkur tai Izraelį greičiausiai, bet tai buvęs rašystų šalmas, pamatysit, jis yra tikrai geros kokybės, galima būtų naudoti atgal, netgi savo panaudoti galima būtų. Tikrai sveikas šalmas. Aišku, yra kepuraitės, vatinė kepūrė, dar ten kažkokių smulkmenų. Yra, ai, kuprinė rusiška, taip pat radom ir cigaretės rusiškas, kaip nekeista. Nu, yra kaip yra. Tai va, apie tai sekančiai laidoj. Šiandien dėkui ir iki sekančio.